antradienio Liepos 24 dienos laidoje. Baigiama rekonstruoti Nuokalnės gatvę ir automobilių stovėjimo aikštelės. Akcinė bendrovė Panevėžio energija sparčiai vykdo ES finansuojamą projektą Šilumos tinklų modernizavimas ir plėtra. Jojimo sporto klubo Ulonai varžybose mero taurę jau penktą kartą iškovojo Simas Pužauskas. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai įspėja miškų lankytojus nepervertinti savo jėgų. Sodininkų ir ne tik džiaugsmui baigiama rekonstruoti Nuokalnės gatvė Babėnuose. Įrengtas pėsčiųjų dviračių takas, atnaujinta asfaltbetonio danga, įrengti lietaus nuotekų tinklai, gatvės apšvietimas. Beliko pastatyti suoliukus ir šiukšliadėžės, kelio ženklus. Bendra objektų vertė daugiau nei 484 tūkstančiai eurų. Taip, iš tiesų, čia jau daug metų jinai prašėsi remonto, nes kuo toliau, tuo daugiau kėdainiečių persikelia gyventi į kolektyvinius sodus, perka sklypus ir statosi namus, taip jau atsitiko. Tai, sakykime, čia tikrai ne vien sodininkai džiaugsis, bet džiaugsis ir dalis kėdainiečių, kurie jau pastoviai gyvena čia. Nes šita gatvė tikrai, jinai, sunku jau prisiminti, kažkada tai sovietmečių buvo tvarkyta ir tikrai jinai, jos būklė buvo labai bloga, tai dabar turbūt kėdainiečiai mato ir šaligatvis ir dviračių takelį sutvarkyta. Danga naujai suremontuota, lietaus kanalizacija įrengta, apšvietimas įrengtas, dar turi atsiras soliukai, šiukšliadėžės ir visa infrastruktūra jau bus užbaigta. Aš džiaugiuosi iš tiesų Jonavos hidrotechnikos įmonės darbu. Pagal sutartį jie turėtų baigti rugsėjo pirmąjį dieną šitą objektą, bet man atrodo, kad jie turbūt ir anksčiau užbaigs, nes jau lieka visiškai paskutiniai darbai, tai sužymėti reiškia kelio juostas, ženklus sudėti, va tokie turbūt jau ne patys svarbiausi darbai ir tikrai tikimės, kad visiems kėdainiečiams šitą gatvę patiks. Vyksta darbai ir Kėdainių senamiestyje. Šalia Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos rajono savivaldybės iniciatyva gyventojų patogumui įrengta ne tik automobilių stovėjimo aikštelė, bet ir poilsio zona. Paklotas naujas pagrindas ir betono trinkelių danga ir sutvarkytas lietaus nuotekų šalinimas bei aplinka. Aikštelėje, kurios dydis 700 kvadratinių metrų, bus galima pastatyti 21 automobilį, o apie 20 kvadratinių metrų aikštelėje 10 dviračių. Taip pat kėdainiečių ir svečių patogumui pastatyti stalai ir suolai, šiukšliadėžės. Ateityje kito projekto lėšomis šioje vietoje planuojama įrengti elektromobilių įkrovimo stotelę. Darbus atlieka Jurbarko įmonė Jurmelsta, skirta 112 tūkstančių eurų. Darbai bus baigti iki šių metų Liepos pabaigos. Ta pati įmonė atsakinga už dar vieną automobilių stovėjimo aikštelę. Ji yra prie Kėdainių muzikos mokyklos. Bendra šių darbų vertė apie 93 tūkstančius eurų. Planuojama, kad gyventojai galės džiaugtis aikštelę jau Liepą. Taip pat aikštelė statoma ir prie Kauno apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos. Akcinė bendrovė Panevėžio energija investuoja į šilumos tiekimo tinklus, siekdama padidinti šilumos tiekimo efektyvumą bei patikimumą vartotojams. Kad šilumos tiekimo tinklai nesukeltų grėsmės šildymo sezono metu, seni vamzdynai atnaujinami, keičiant juos šiuolaikiškais izoliuotais vamzdžiais. Akcinės bendrovės Panevėžio energija Kėdainių šilumos tinklų rajono vadovas Algimantas Mišutavičius minėjo, kad vykdomam projektui skirta iki 50% jo vertės parama iš ES struktūrinių fondų pagal 2014-2020 metų ES fondų investicijų veiksmų programos energijos efektyvumo ir atsinaujinančių išteklių energijos gamybos ir naudojimo skatinimas priemonė šilumos tiekimo tinklų modernizavimas ir plėtra. Kitas lėšas projektui įgyvendinti investuoja pati bendrovė. Trasų atnaujinimo projektas sekasi gerai. Šiuo metu yra tęsiamas 2017 metais pradėtas šiluminių trasų atnaujinimas. Šiluminių trasų atnaujinimas pernai ir šiemet vyksta pagal sudarytą planą grafiką. Vykdo darbus 4 rangovai – UAB Energosistemas, UAB Ukmergės inžinerija, UAB Šilumos šaltinis ir UAB Žemkasta. Iš viso per 2 metus bus pakeista šiluminių trasų 4,8 km. Jų kaina yra 1,5 milijono eurų. Pakeistus tas šiluminės trasas
padidės šiluminių trasų patikimumas, sumažės tikimybė kilti avarijom ir sumažės šilumos tiekimo nuostoliai dėl keičiamų senų susidėvėjusių šiluminių trasų. Sekančiais metais taip pat numatyta pakeisti dar apart to, ką keičiame, virš 2 kilometrų šiluminių trasų. Darbus vykdys ir konkursus laimėjo UAB Žemkasta ir UAB Ukmergės inžinerija. Tikimės, kad šilumos trasų rekonstrukcijos įvyks laiku kitais metais ir turėsime Kėdainių mieste dar daugiau pakeistų šilumos trasų. Procentais imant jau bus pakeista apie 70 šilumos tinklų visame Kėdainių mieste. Akcinės bendrovės Panevėžio energija investicinis projektas Kėdainių miesto šilumos tinklų rekonstravimas yra vykdomas 4 etapais. Pradėti darbai bus baigti jau šiemet, o kitąmet prasidės kitas projektas. Per metus planuojama sutaupyti apie 1270 MW šilumos. Tokio centralizuotai tiekiamo šilumos kiekio per vieną šildymo sezono mėnesį pakako 50 miesto gyvenamųjų namų šildymui, apie 2000 butų. Sumažėjus šilumos kiekiui kartu mažės ir kuro sąnaudos, aplinkos tarša bei išlaidos šilumos tinklų eksploatacijai ir remontui. O svarbiausia, nauji vamzdynai padidint šilumos tiekimo patikimumą. Vidutinis šiluminių trasų amžius yra netoli 40 metų. Susidėvėjusios, nes ir šiluminė izoliacija jau sudilusi, išdulėjusi ir priklauso jas keisti. Keičiama šilumos tinklais, kurie dabar vadinami bekanaliais vamzdynais. Metalinis vamzdis kartu izoliuotas su plasmasiniu apvalkalu virš izoliacijos. Paskaičiuota, kad šios dabar keičiamos šiluminės trasos turi tarnauti 30 metų. Po 30 metų vėl privalu keisti. Rajone šiai dienai numatyti darbai atliekami ir ten kol kas problemų neturime. Neužilgo reikės jau keisti, kur keitėme prieš 30 metų. Taip kad šis procesas vyksta nenutrūkstamai ir turės jis vykti. Bendrovė atsiprašo gyventojų už laikinus nepatogumus ir tikisi supratimo, nes tik atnaujintos trasos leis užtikrinti saugų šilumos tiekimą visiems Kėdainių vartotojams. Pakeisti vamzdyną net jungų šilumos tiekimo į pastatus nėra galimybių, todėl suprantama, kad gyventojams gyventi be karšto vandens labai nepatogu. Projektą vykdantis rangovai darbus stengiasi suplanuoti taip, kad šilumos tiekimas karštas vanduo būtų nutraukiamas kuo trumpesniam laikotarpiui, o aplink namus perkastos gatvės ir išardyti šaligatviai keltų kuo mažesnius nepatogumus. Savaitgalį akademijoje vykusiose jojimo sporto klubo Ulonai varžybose Kėdainių rajono mero taurė iškovojo ir pagrindinį konkūrą jau 5 metus iš eilės laimėjo raitelis Simas Pužauskas, tik šį kartą su žirgu Sofija. Baisogalietis buvo nepralenkiamas ir kituose konkūruose. 2 fazių konkūro nugalėtojų jis tapo su žirgu Nova Mir, o džokerio rungtyje jam ir vėl padėjo Sofija. Džiugu, kad šis patyręs raitelis jau šiemet pradėjo rimtesnę draugystę su kėdainiečiais. Ma dabar jis treniruoja jaunimą ir Ulonų sporto klube. Šiuose varžybose startavau su savais 4 žirgais, kuriuos atsivežiau iš savo žirgyno. 2 iš jų buvo jauni, kuriems buvo 2 varžybos ir 2 pagrindiniai. Ceiloną ir Sofiją, su kuriomis ir laimėjau pagrindinę rungtį. Patenkintas esu varžybomis, organizavimu, mačiau daug perspektyvių raitelių, skatinu juos kaip galiu, pakomentuoju kažką, padedu, patariu. Šiandien tai buvo 5ta taurė iš eilės. 5 metus iš eilės man pasiseka šioje aikštėje. Aišku, kasmet tai padaryti yra vis sunkiau, nes vis didesnis spaudimas ir atsakomybė, bet šiame sporte reikia ir sėkmės. Tai šiandien pasisekė. Jau bendradarbiaujam, jau aš pas juos dirbu 1,5 mėnesio, kartu treniruojamės, treniruojam žirgus, vežam juos į varžybas, ruošiam žirgus parduoti ir panašiai. Žodžiu, bandom susieti 2 žirginus į vieną, padaryti stipresnę komandą.
sekasi taipogi neblogai, išvažiuojame ir į tą užsienį, aišku, gal ne tiek ir toli, į Latviją, į Estiją, į Lenkiją, į kaimyninę šalis, ten taipogi sekasi gan gerai, sakyčiau, o ateities planai, tai sportuoti ir tapti Lietuvos čempionu, galbūt kažkada tokią svajonę turiu, jo. Ulonų klubo vadovė Greta Nargelavičiūtė džiaugiasi, kad ir jos raiteliai parodė gerus rezultatus. Konkure, kurio reikalavimas buvo kuo tiksliau atjoti į nustatytą laiko normatyvą, antrąją vietą užėmė Domilė Šeflerytė ir Pinčiukas, o trečiąją Dovilė Tumosaitė ir Pokeris. Dviejų fazių konkure antrąją vietą iškovojo Marius Stogevičius su Pantera, o penktąją Kamilė Klimavičiūtė su žirgu Magnumas. Džokerio rungtyje antrąją vietą iškovojo Rasutė Mažeikienė ir Felicija, o garbingą ketvirtąją vietą užėmė Vytenis Ūsas ir Lyras. Šiandien įvyko 4 konkūrai, pradėjome nuo žemiausio 60 cm konkūro, kuris buvo skirtas debiutuojantiems žirgam ir debiutuojantiems raiteliams. Dalyvių buvo 17. Vėliau kliūtis kilo iki 80 cm, buvo apie 30 dalyvių. Vėliau buvo kliūtis keliamos iki 1 metro, taip pat apie 25 dalyviai ir žinoma iki 1,20 m taurės konkūras. Jame jau varžėsi patys pajėgiausi, dėl to dalyvių buvo šiek tiek mažiau, apie 15, bet matėme labai įnirtingą kovą ir regėjome labai nuostabę tiesiog kovą ir to labai džiaugiamės. Labai džiaugiamės susirinkusių žiūrovų kiekių ir taip pat dalyvių. Dalyvių tikrai didelė gausa atvyko ir iš Šiaulių, ir iš Radviliškio, ir iš Kauno, ir iš kitų aplinkinių miestų, tai tikrai labai džiaugiamės. Uloniečių taip pat pasirodė apie 30 startų, o Kėdainių rajono mero taurė nukeliavo tradiciškai į Radviliškį Simui Pužauskui. Būtent šiais metais Simas pas mus pradėjo treniruotis, dar tai labai toksai naujas mūsų projektas, jis joja pas mus apie vieną mėnesį. Šiose varžybose dalyvavo tik su vienu mūsų žirgu, o taurė išsivežė su savo nuosavu žirgu. Šiaip tais uloniečių startavo apie 20 duetų netgi, netoli 40 startų, tai tikrai plečiamės, tikrai labai stipriai dirbame. Na gaila, sėkmė nepalydėjo pasilikti šitą taurę, bet kitais metais nepasiduosim. Dabar mūsų ulonų sporto klubas pradėjo bendradarbiauti su vienu labai garsių Belgijos veisėjų, tai būtent mes dabar turime naujų belgiškų žirgų. Šie žirgai dar nepasirodė varžybose, dar šiek tiek yra nepasiruošę, bet perspektyvos tikrai labai didelės. Taip pat noriu pasidžiaugti jaunaisiais raiteliais, kurie vasarą dabar diena iš dienos nuo ryto iki vakaro neleidžia prie ežero ir taip sakant su draugais, bet dirba ir treniruojasi tam, kad vis siektumėm aukštesnių rezultatų. Mūsų vaikai tobulėja, auga, tai mes iš kiekvienų varžybų parsivežam, jeigu nelaimėjom, mus tai patirti. Dabar prieš 2 savaitės vykusiose varžybose debiutavo mūsų jauna Karolina Linkutė, parsivežė pirmąją vietą metro konkūro rungtyje. Taip pat Vytenis Ūsas stebina irgi savo pasirodymais, tai mūsų pernai metų jaunučių čempionas, šiais metais jau jam sudėtingiau, jis jau už jaunius šakinėje, bet tikrai iš daugelio varžybų parsiveža tikrai gerų apdovanojimų. Na, šiandien nepalydėjo sėkmė, bet tikrai tikiu, kad tai nebus paskutinės varžybos, kur mes tikrai pakovosim dar. Kauno apskrities vyriausiasis policijos komisariatas įspėja miškų lankytojus nepervertinti savo jėgų. Vasara mus lepina ne tik šiluma, bet ir įvairiausiomis gėrybėmis, kurių nemažai galima rasti miškuose. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai, rūpindamiesi gyventojų saugumu ir sveikata, gyventojams primena prieš kelionę į mišką tinkamai pasiruošti, kad ši pramoga netaptų nemaloniu prisiminimu. Visuomet vykstant į mišką, net jie ir keliaujama kur nors netoli, apie savo kelionę ir kuo tikslesnė žadama buvimo vietą informuokite artimuosius. Vyresnio amžiaus žmonėms vieniems nederėtų vykti į mišką. Neką mažiau svarbi yra apranga, ji turėtų būti šviesi ir ryški. Tai padeda lengviau ir greičiau pastebėti pasiklydusius asmenius, teigė Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos valdybos operatyvaus valdymo skyriaus pareigūnai, primindami gyventojams rinktis tik gerai žinomas miškingas vietoves. Taip pat itin svarbus dalykas – pilnai įkrautas mobilaus ryšio telefonas, kuriuo naudojantis atsitikus nelaimiai, bet kada būtų galima išsikviesti pagalbą.
Taip pat veikiantis mobilusis gali padėti pareigūnams greičiau identifikuoti galimą paklydusio gyventojo buvimo vietą. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai rekomenduoja įsiminti miške esančius objektus, tam tikrus medžius, kad prireikus lengviau rastumėte kelią atgal. Rūpinkime savo artimųjų saugumu, stenkitės keliauti ne vieni, tai bus ne tik smagiau, bet ir saugiau, o prireikus pagalbos nedelsiant skambinkite bendruoju pagalbos telefonu 112. Naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite įspūdžius iš savaitgalį vykusio dainuojamosios poezijos festivalio ant Nevėžio kranto, kurio metu buvo galima išgirsti ne tik visoje Lietuvoje žinomų bardų muzikos, bet ir jaunųjų kėdainiečių talentų atliekamų dainų. Taip pat skaitykite, kodėl jaunuoliai vasarą renkasi praleisti ne pramogaudami, bet dirbdami, kokios įnirtingos kovos užsitęsusios beveik iki paryčių praėjusiu penktadienį vyko sporto aikštynė prie kolegijos pastato. Dar sužinosite kelintą kartą konkūrų varžybose pagrindinę mero taurę išsivežė raitelis iš Baisogalos. Šias bei kitas naujienas rasite naujausiame šio antradienio Kėdainių mugės numeryje. Skaitykite ir prenumeruokite Kėdainių rajono laikraštį Kėdainių mugė. Legendinės grupės Hiperbolė projektas Aš dar dainuosiu. Spalio 13 dieną Kėdainių arena. Bilietais prekiauja Ticketmarket ir bilietai.lt. Vasara, būk ant bangos. Su Baltikum internetu net 300 megabitų spartos už 100 megabitų kainą. Pagauk greičio bangą. Baltikum, mėgaukis gyvenimu. Vasara – kelionių ir atostogų metas. O kad kelionė džiukintų, bet nekeltų rūpesčių, užsukite į automobilių remonto dirbtuves Biliūno gatvėje, kur kvalifikuoti meistrai Linevos servise atliks automobilio kompiuterinę diagnostiką, o jei reiks sutaisys važiuoklę, pakeis tepalus, filtrus, pagrindinius diržus, kol jūsų automobilis bus remontuojamas, bus pasiūlytas pakaitinis automobilis. O gal nuspręsite pasivažinėti dviračiu? Prašom! Čia pat ir dviračių taisykla. Jūsų dviratė transporto priemonė sutaisys pakeis sulūžusias detales. Čia galite įsigyti ir naują dviratį savo, artimiesiams vaikams. Džiaukitės vasaros malonumais, bendraukite, važinėkitės dviračiais, keliaukite be rūpesčių, o jūsų automobiliu tegul pasirūpina specialistai.